ugnį. Ugnies namai sudegė, atėjo be uniformos. Jei visos pavydėjome pradinėse klasėse. Ugnė atėjo be knygų, rinkome pinigus. Kas kiek davė, rašėme į sąsiuvinį. Visos jai pavydėjome pradinėse klasėse. Ugnė per pietus sėdėjo suolę, nevalgė bandelių. Jie visos vaišinome pradinėse klasėse. Ugnės mamos paakiai patvinė balelės. Jos pačios akys liūdnos, šlatos ir didelės, gražios. Visos jai pavydime, bet žaidžiame klasę.